tikrųjų tai tas toks pirmas iššūkis būna, kiek galima greičiau suvienodinti tų žaidėjų tą fizinę būklę. Nes iš principo, kadangi vasaros metu jie yra šiek tiek būna tos nekontroliavimo fazėje, tai yra tu negali jų sukontroliuoti ten, ką jie daro, kaip miega, ką valgo, treniruojasi, netreniruojasi, jeigu treniruojasi, tai kaip treniruojasi, ar daugiau vaikšto treniruoklius, ar daugiau bėgioja. Tom pirmom dienom, pirmom tom stovyklom ateina visi susibūrė į vieną vietą. Savotiškai gaunasi toksai, tas toks kartinys. Vienas daugiau vaikščiojo į treniruoklius, kitas daugiau bėgiojo. Kiek galima greičiau reikia apjungti juos į vieną visumą, kad jie galėtų dirbti kaip viena visuma. It's training camp. You want to get in the best shape possible in the time that you have, and the coaches are doing a great job of pushing us and things like that. So we'll continue to work and just continue to get ready for the season.